Esu iš mažo Lietuvos miestelio, kur praktiškai nieko nėra, jokių galimybių. Uždarbis menkas, tad gyventi buvo sunku. Draugo draugas papasakojo apie galimybę iškeliauti į Jungtinę karalystę darbui gamykloje. Atlyginimas gerokai didesnis ir nebloga darbo aplinka. Aš norėjau geresnio gyvenimo, kai neturiu ko prarasti, tad nusprendžiau surizikuoti ir išvykti. Pasirašiau ant tam tikrų dokumentų, tačiau gerai jų neperskaičiau. Kažkas suorganizavo transportą į Jungtinę karalystę. Kai aš įlipau, vyras paprašė mano paso. Žinau, kad reikia pasą visą laiką turėti su savimi, tačiau pagalvojau, jeigu neduosiu, jie niekur manęs nepaims. Jie taip niekad mano paso negražino. Darbas buvo visiškai nepanašus į žadėtą. Darbo sąlygos buvo tragiškos. Niekad nežinodavau, kada bus mano pamaina. Ar net iš vis atlyginimą gausiu. Gyvenome siaubingomis sąlygomis. Jeigu mes pasiskūstume, jie grasino mus sumušti ar nesusidoroti su mūsų šeimomis. Jaučiausi visiškai bejėgis ir įkalintas. Nežinojau, kaip išsikapstyti iš šitos keblios situacijos. Vieną dieną kažkas pasiūlė man, kaip grįžti namo. Taigi aš pabėgau nuo savo darbdavio. Grįžau namo be nieko. Yra žmonių, kurie tik ir laukia, kaip pasipelnyti iš tavo norų turėti geresnį gyvenimą. Aš tai dabar žinau, tačiau niekad negalvojau, kad tai gali vykti man. Prieš priimdamas galimybę dirbti užsienyje, klausk ir žinok savo teises, kad galėtum priimti teisingą sprendimą ir išvengti nemalonių situacijų, tokių kaip mano.